Man tai koks tas pirmasis įspūdis pas trenerį naują pirmą treniruotę? Girdėjau, treneris ir jums sakė, jis ir naujas, ir senas to pačiu, taip kad nieko naujo nepasakysiu, tikrai labai to mažai laiko, ta treniruotė tokia buvo, nei čia bėgiojom, nei kažką stipriai darėm, o tiesiog susipažinsiu su tuo, ką bandysim žaisti, ką bandysim daryti ir ką išnaudoti, reikia greičiau susidėti galvas ir tiek. Man tai kaip pačiam sezonas, daug permainų trenerių, ankstyvas iškritimas iš Europos taurės. Nu tai turbūt, jisai taip ir pasireiškia, kad pirmą sezono dalis būtent buvo prasta ir tik taip įvykus permainoms klube, tai pradėjom prisijungus iš tikrųjų Mindaugui, pradėjom stipriai kilti viršų ir paskutiniu metu nuotaikos tikrai labai geros, tai aišku, tik tai sakau, kad žaidžiam tikrai mažokai rungtynio ir tas tvarkaris mūsų toksai gaunasi, bet dabar žaidimas mūsų sustenkina, rezultatai geri, žiūrėsim kaip čia toliau visi. Šitas langas netau pačiam Mindaugui Kuzminskui panašu, kad nėra kaip ir pliusas, privalumas, nes jūs galite grįžti į Lietuvą, papildomai žaisti rungtynių. Tai taip, tai vėlgi pirmas dalykas labai fainai į sezoną grįžti namo truputėlį, pamatyti tos žmonės, kurių negali matyti iš tiesius metus. Ir taip, tikrai privalumas šiandien pridėsime atinsi. Kiekas langas galbūt svarbus žvelgėti į tą olimpinę atranką, galbūt tą pradžią padaryti dabar? Nu, aišku, svarbu tie, kad kažkokią gausim informaciją ir tie žaidėjai, kas vasarą ir Lietuvos rinktinėje jau bus kažkokį modelį susidėję, ką mes norim žaisti. Ir aš manau, kad, aišku, nors prisijungus tiem dideliem žmonėm iš NBA ir gal kažkas truputėlį keisis akcentai, bet pati mintis maždaug bus panašiai ir dabar tą pirminį informaciją gausim ir bus aiškiau viskas. Treneris sako, kad pateikė tą tokią pirminę informaciją, kaip komanda turėtų žaisti, kaip atrodyti, ar skiriasi tos mintys su ankstesnės rinktinės treneriais? Nu vėl, sunku pasakyti čia dabar dėl to, kad tikrai mes turėjome 45 minutės, vieni 5 žmonės ir 45 vis atliktos derinius, tikrai yra žiauriai mažai laiko ir labai sunku pasakyti, kaip kas gal varžybose išaiškės truputėlį daugiau ten viskas kas, bet dabar tikrai sunku po vienos treniruotės kažką kalbėti ir sakyti, kas čia keisis, kas skirtingai, kas vienodai veikia. Ar jūs nustebino Ado Juškevičiaus sprendimas neatvykti ar galbūt ten baigti karjerą rinktinėje? Vėlgi visokių būna tų sprendimų ir vieną vasarą vieni kažkokios būna priežastys, kitiem kitos, taip kad tikrai daug informacijos apie tai irgi neturiu, neteko kalbėti su juo ir jo sprendimas, bet kaip žinot, nu, Lietuvos rinktinėje vieno nėra, tai kažkas kitas yra. Reikia gerti jo sprendimo, o dėl priežasčių tai tikrai nei mano reikalas, nei aš turiu žinių komentuoti apie tai. Pačiam nebuvo minčių, na, po praėjusio pasaulio čempionato kalbėjot, kad gal jau viskas, kaip pats pačiam dėliojasi galvoje viskas? Tai vėl ir dėliojasi tokias mintis, kad ypač po to, kai tu tas varžybų tvarkaraštis sumažėjo ir gal ten buvo nusivylimo dar per didelio po to pasaulio čempionato, taip kad praėjo kažkiek veikom, mes nusiraminam. Ir toliau vainė. Vasaras Sabonis, Valančiūnas, lyderiai mūsų per priekinę liniją bandom žaisti, kaip ši rinktinė turėtų atrodyti, kai nėra šiandien plokštų. Tai turbūt panašiai kaip ir ankstesnius langus per pasaulio čempionatą. Nėra kažkokių dabar išreikštų labai lyderių ir bandysim lietuviškų komandinių krepšinių, tai visada nieko naujo turbūt. Tuk. Kas čia? Tu žinai, kas čia.